Bandome. Balin serverį, karadžia. Gerai, bandom, 1, 2, 3. Penetracijos teatrų. Eik tada, harneką suspragdinau. Galim. Džokeri, tau linkėjimai. Linkėjimai, kad esi duchas. Ir žinau, kad žiūri šitą vidosą. Nes šitas vidosas tikrai pateks į YouTube'ą. Jeigu duchas esi, duchas ir liksi. Supratai? O aš lyginau lyginčių lokacijas. Tu man nieko nepadarysi. Kaip grasinai paduoti policiją, ne? Paduok į policiją. Pažiūrėsim, kiek daug tai naudos gausi iš to. Ką nuėsiu? Eik tu policija! Davai, mani karočia palykina mano servo lokacijas. Padėkia gerai. Suimki čia tą vaikinuką, jis Anglijoje gyven. Kad daunas vapšė? Atsičiūkink, džokeri.